Teatras gyvas yra aktorių, savo aktorių trupė. Dabar yra tikrai per daug režisūrinio teatro. Turi būti aktorius pirmiausia. Išreikšti save būdavo, išreikšti save, ne save išreikšti, tu čia ateini. Save išreikšti gali tikrai kiemelėje, darželėje rūtų, bet kur tu gali save išreikšti, vengsamas. Bet čia tu turi išreikšti visų, daugelio žmonių susikaupusios kažkokias tai problemas, mintis, ar nevilti, ar išdavystė, ar ką va čia va sprendžiasi. Jeigu jisai mato tai ir gauna atsakymą ir išeina po to, galvodamas apie tai, tai va čia yra gyvas teatras. Aktoriai yra plojimai. Plojimai yra viskas, tik paskui gėlės. Mums plodavo Vilniuje, plodavo, pavyzdžiui, tu suvaidini sceną, nedidelę kažkokią tai savo vaidmenį, tu suvaidini ir po tavęs pasigirsta plojimai. Taip publika atsilygina, kad tu padarėjai va tą epizodą, tu tiksliai. Nėra dabar šito. Mano kryžiai praėjo, žodžiu, kai kažkur tai, nu gal prieš 25 metus, kada nebuvo jokių kryžių, kada tikrai turėjom vaidmenis ir vaidinom. Ir žinot, šiaip jau Lietuvoje aktoriai tikrai visi žino, kas yra kas. O už ką teatras mane myli? Už tai turbūt, kad atidaviau jam 50 metų gyvenimo. Už ką aš jį myliu? Už tai, kad nei su vienu vyru man neteko sulaukti sidabrinių, nei auksinių vestuvių. Aš esu aktorė. Teatras yra vyras. Aš su juo sulaukiau ir sidabrinės, ir auksinės vestuvės. Tikrai nesigailiu. Nu, čia yra meilė. Meilė, meilė yra pasitikėjimas, rūpinimasis vienas kitu, žavėjimasis nuolat, norėjimas vėl ir vėl susitikti. Nežinau, niekad nebuvo taip, kad pat pavyzdžiui, kad aš nenorėčiau būti scenoj, ar kad man neįdomu scenoj. Niekada nėra tai buvę gyvenime. Aš, kad ir kokį epizoduką tokį vaidinčiau. Vis tiek aš jam atiduodu viską. Man įdomu. Teatrui, jeigu atiduodi save, tai jis neišduoda. O vyrui? Nežinau, ne visada taip. Gali pasitikėti, kad jis tavęs neišduoda. Kągi, čia gal mano patirtis kalba, aš nežinau. Žodžiu, nežinau, čia tokia... Nežinau, aš myliu teatrą ir todėl mano vakaras vadinasi, myliu savo senąjį teatrą. Nu, taip jau yra.